Dešimtmetį įkurta švietimo centras sudarė galimybės miesto pedagogams tobulinti savo kvalifikaciją, suaugusiesiems lankyti formaliojo bei neformaliojo švietimo užsiėmimus, mokytis, tobulėti visą gyvenimą bei dalyvauti įvairiuose centro rengiamuose projektuose. Kas yra nuveikta, kas padaryta, ko mes pasiekėme per tuos 10 metų, tai be abejo turim kuo pasididžiuoti. Mes turim daugybę draugų, mes turim partnerių, edukologijos universitetas, sporto universitetas, Kauno kolegija, Alytaus kolegija. Na, turim tiesiog tokių visokių veiklų į ateitį ir į priekį numatę. Ir aš manau, kad švietimo centras iš tikrųjų tapo ta vieta, į kurią suaugusiems žmonėms, turintiems noro mokytis, šviestis, žinoti, pasidarė iš tikrųjų tokia traukos vieta ir jie mėgsta čia ateiti ir būti ir vykdyti kažkokią edukacinę veiklą. Kaip sakė švietimo centro direktorius Vytautas Gintutis, centro sėkmė labiausiai priklauso nuo nuoširdaus pedagogų ir centro darbuotojų darbo. Labai didžiuojasi tuo, kad man pavyko pakviesti, dirbti į švietimo centrą vienus iš geriausių arba pačius geriausius Druskininkų savivaldybės pedagogus, darbuotojus, mokytojus. Ir tuo labai didžiuojasi ir tai yra labai didelė paspirtis ir be jų tai aišku nieko negalėtum padaryti. Ir šie žmonės man tiesiog padeda dirbti arba netgi neleidžia užmigti, vis skatina galvoti ir kurti, daryti naujus projektus. Druskininkų švietimo centras per savo veiklos dešimtmetį nuveikė nemažai darbų, susijusių tiek su formaliuoju, tiek su neformaliuoju švietimu. Savivaldybėje švietimo centras vienas iš pirmųjų pradėjo organizuoti kompiuterinio raštingumo kursus. Net apie 700 žmonių čia įgijo kompiuterinio raštingumo pradmenis. Taip pat įstaiga dalyvavo daugybėje įvairiausių ES struktūrinių fondų projektų. Visai neseniai švietimo centras buvo akredituotas Švietimo ir mokslo ministerijos sudarytos komisijos, kuri teigiamai įvertino čia organizuojamą mokslą bei mokymosi sąlygas.